Kaip Jūs galvojat, ar religija turėtų kištis į politiką? Galvoju, kad neturėtų. Aš manau, kad neturėtų teisės kištis į bažnyčią. Mano nuomonė, bažnyčia negali niekur kištis, kadangi tai yra, kaip pasakyti, dvasinis susibūrimas. Nemanau. Nemanau, kad religija turėtų kištis į politiką. Nežinau, galbūt ne. Ne. Galvoju, kad neturėtų. Jo. Turėtų kištis. Jo. Turėtų dalyvauti politinėje. Jo. Na, turėtų. O kaip galvojat, jeigu žmogus tada yra tikintis, ar jis turėtų eiti į politiką? Ir viena, ir kita institucija jau turi tribūnas. Ir jie gali išsakyti savo nuomonės savo pusėse. Taip kad nereikėtų maišyti prioritetų, mano. Aš tikinti žmogus, bet toj politikoje, ta prasme, aš galiu dalyvauti, bet manau, kad ten kažkokių sprendimų, būtent su mano tikėjimu, arba mano tikėjimas, tai politikai, manau, kad nu, nedarytų kažkokių, tai, kad tokių kardinalių kažkokių sprendimų, ar taip manau. Turėtų dalyvauti politikai. Tai nesudaro reikšmės iš tikrųjų, ar tiki ar ne politikai, bet kas, manau, galėtų būti. Čia žmogaus pasirinkimas, čia yra žemiška, nu kaip žemiška būti institucija, politika ir dvasinė institucija. Tai aišku, kad žmogus gali būti ir politikas ir eiti į bažnyčią, ta prasme. Na, kodėlgi ne? Taigi, tai kažkokiu tai trukdžiu nemanau, kad turėtų būti tam. Na, čia jau jūsų pasirinkimo laisvė, gali tikintis, gali ir netikintis irgi eiti politiką. Na, jeigu noriu, tai galėtų eiti, tai neturėtų įtakoti. Galėtų, aišku. Nes tai netrukdo politikai tavo religiniai įsitikinimai.